Mano vardas Arūnas, esu garso kūrėjas. Ruošiantis instaliacijai, galvojau, kokius pastatus pasirinkti ir kaip prakalbinti, kaip atrasti garsyną, kuris galėtų galiausiai sudaryti muzikinę garsinę kompoziciją. Pačią idėją instaliacijai padiktavo paštas. Paštas kaip komunikacijos priemonė. Ir mano surinkti į garso įrašai, tai tarsi mano subjektyvios patirtys, garsinės patirtys, kurios tarsi garso laiškai. Ir vienas iš aspektų, kuris taip pačiai glaudus su pačio pastato ir jo veikla, tai 1960 metais užgimęs vadinamas pašto menas. Garsus renku realiai su diktofonu ir ieškau charakteringų garsų ar garsų visumos ir galiausiai šitie įrašai susipins ir taps viena garsinė kompozicija.